Nu, čia jum pristatinėt labai daug nereikia, apie ką kalbėsit, visą šitą daiktą jau pažįstat. Aš, nu, papasakosiu savo šios vasaros odisėją su juo. Čia aš va tokių pridėjęs nuotraukų tokiam, kur, nu, tipo nematė, nepažįsta čia jo. Ir va, kaip mes jį naudojom, žinai. Ir iš čia, ir į čia, kai vežėm, jis jau buvo, žinai, visą šūdą. Va, ir aš esu šitaip vežęs dalykus, va. Tai yra krepšinio lankai suvirinti. Tai kad jie nepradėtų skraidyti salonė, žinai, tai aš uždengiau už kudurų ir va šitai paprašau. Juk keturi, o čia, nu, tai pavažiuojame turistautai, aš čia apsimečiau, kad esu transportinis lėktuvas. Ar ne, mano toks bičiulis vienas sakė, kad čia kaip desantinė lėktuvė, sakė, čia prisirišai. Va, tai labai kietai tai. Va, ir galima ir žmonės vežiot. Ten matosi, va, keleiviai vaikšto. Galima pasidaryt tusovkiams vietą ir esu gimtadienį šventęs vieną. Šitam 15 metais, man atrodo. Įsivedžiau trifazį. Kovo mėnesį trifazį kabelį atsivedžiau į busą, pasistatėm šildytuvą 9 kW ir visai fan su maikutėm, ten viskas šašlyka šalia, žinai, pakepėm lauke, žiauriai smagu buvo. Nebuvo tada sniego. Jo, varėjo. Tai dar galima padaryti mobilias kopėčias, pavyzdžiui, čia iš jo. Žinai, pririšė ir viskas tikė. Tik kameną tą stačiau prie garažo. Kažkada turėjau garažą, išsinomavęs, šūdui laikyti. Va. Tai prieinam prie to, ką norėjau papasakoti apie šitą daiktą. Tai žodžiu, šį pavasarį čia turėjo būti toksai niekuo dėta kelionė, niekum neišskirtinė. Ir aš čia toks kolega norėjo jį pasiskolinti ir aš čia tipo jau važiuoju, čia ryte jau jam nuvešiu, jis čia važiuos tipo į tėviškę, ten nusivež daiktų. Ir jis man pradėjo užgesinėti važiuojant. Jis užgesta, žinai. Štai kuri vėl važiuoja, vėl užgesta. Ir taip vat random, žinai, kartuoja. Nu, man pakeliui buvo, aš užsukau pas tokį bičiulį. Į tuose pačiuose garažuose, kur kopėčias, matėt. Užsukau pas tokį bičiulį, sako, blėt, čia davai pažiūrim, žinai. Reikia greit važiuoti arba jį naktį palikti. To vėliau remontuosim. Nu, jis prisijungė kompo, ten net užgesimo momentą, pavadas nemetas, žodžiu, nieks neaišku. Nu, aš greitai koro filtrą pakeičiau, tas nepadėjo, paskambinau tam bičiuliui, sakau, fana, šiandien atidedam, tvarkysim, nu gerai. Tai žodžiu, aš per kokius 2 mėnesius pravažiau kokius 8 meistrus gal, ir nieks nepasakė, kas jam gali būti. Nu, kas gali būti pasakė, bet niekas nepasakė iš tikrųjų. Ne viena prognozė, ar tam kažkas tai nepasitvirtino, žodžiu, pradedant, nu, išbandėm mes ten vietoj, tipo, kūro švangutės, ar neužsikimšė, praputėm ten dar kažką, tas nepadėjo. Tada jau nuvariau pas salę kažkokį tokį, kuris dirbo transrifuose su tais tranzitais keleiviniais. Nu, ir tas ten taip, karočia, atsuko kamštį, kur aukšinimas vystis, ten toks fontanas, kad duodė apsukų, žinai. O čia pizda, sako, čia dujos eina, pramušta tarpinė yra karačia, ir kai būna, tu važiuoji, žinai, duodi gerai ciongo, nes šaltas neužgesinėja. Duodi gerai ciongo, padeda tų dujų daugiau įpūst, pompa nebeprasuka, sustoja, žinai, vanduo, ir nebesiaušina, ir yra apsauga, ir užgesina, kaip perkaitas variklis. Nu, kad nesudegtų motoras, tipo kompas užgesina. Gerai, nu, aš čia, va, čia buvo tas... Tai temperatūrinis, jis turi iki raudono daryti. Aš tam momentu nepasižiūrėjau, nu ir taip pat čia jau stengiausi jo neužkaitinti, ten šunkeliais davažiavau iki to ale serviso, kur man ten išbūrė šitą daiktą. Karočia, čia va pakėlė, čia pakilo triukšmelis, kad čia kaip su tuo motoru čia ką daryti, žinai, nu tipo ten tarpinė keisnė apsimoko, nes galbūt tai iš kelių gabalų, ten dafoje manžetukų, dafoje darbo šlifuo, ten viską, tai ten pakeist motorą, tipo pigiau, mažiau darbo, bet motoras tada kainuoja ir ten, nu, galų gale, nu, kažkur nuo 600 iki 1000 remontų, žinai. Tai aš sakiau, na, ko aš jį parduodu geriau, bet čia vėl mane subalamutijo, vėl porą savaičių užsitempė reikalai,
Dar kelis meistrus pravažiavau, nebepardaviau, nes technikinė atėjo čia va spalio pradžioje ir aš čiupau techninį varytį. Nu gerai, tai žodžiu, dar kuros ir blys, kuros ir elektronika, irgi atpuolė, žinai. Tada dar, ką man ten sakė, gali būti agaero aušintuvas, nes ten exhaust gas return toks yra daiktas, kuris dalį išmetamųjų dujų recirkuliuoja, kad jas papildomai sudėjo, perdeginti. Nu, tipo, efektyviau išnaudoji kūrą ir mažiau išmeti šūdų visokio. Tai va, jo ateinančias dujas būna aušina kartais antifrizu, kad neperkaitintų to voštuvą, nesudegintų jo. Nu, tai aš čia pasižiūriu, va, ant šito donoro yra, ble, TGR-as, aš jį nusilupu greitai ten visokių vamsdelių, kad gal pas save užsidėsiu, nu, kad pabandyt, žinai. Nuvažiuoju pas mane neaušinamas TGR-as. Ir visai kitą vietą įstoju vokie. Nu, tai šitas nakui. Ir, nu, ten tų variantų privardinu man nemažai, ten prie kuro siurblio dar būna voštuvas, kuris kūra, nu, įjungia, kai degimų, nu, čia toks kilsvičas būna, žinai, ten gal kažkoks, ten, žinai, trumpekas, gal dar kažkas, nu, tokių visokių. Ir vienas iš paskutinių tų meistriukų, ale, vadinkim, kur bandžiau pasiklausti, jisai pasakė, kad, nu, kuro filtras šiaip neturi būti oro, žinai, ten, o ten, nu, pusė kuro tik tai, pusė filtro kūra. Tai sako, kažkur pas tave pasitraukia oro, žinai. Tai vat ir ieškok, sako, žinai. Jis visas ten, kad tarpinė, tai ne, nes šyla pečiukas, o jeigu tarpinė pramušta pečiukė iš karto oro kamštis ir nešyla pečiukas, tai ta atpuola, žinai, kuros ir blys neatpuola, nes tau neįtrauktų ir galbūt neužsikurtų, žinai. Iš kart matytųsi, girdėtųsi ir jaustųsi, ir šaltas dar blogiau dirbtų, žinai, nu ten vat privardė visus tos, ką prieš tai girdėjau, viską nubraukė. Ale liko galbūt kuro vat, sistemos problemos, nu ką aš tada jau susitaikiau, kad tiesiog bandysiu pravaryti technikinę, nes jis tuo momentu jau pradėjo nebeužgesinėčinai ir čia tipo jau aš po miestą dar pasimaliau porą dienų, čia važiavau metalo laužą vežiau, čia va iš Makerspace'o dar kažką tokių, man nei kart neužgeso, viskas gerai, nu ir su vienu bičiuliu taip kalbėjau, žinai, ne į temą. Irgi čia hi-hi-ha-ha, žinai, išgyjo, blėt, autobusas. Sako, gal pas tave kuro bako suklis užsikišę, žinai, ir, nu, tiesiog priešinasi kuras siurbenos. Čia nėra žemo slėgio siurblio. Aukšto slėgio siurblys pasisiurbinėja iš bako per kuro filtrą į save dar. Tai toks kelias ir toks pasipriešinimas. Biškiai kažkur nesandaru, nu ir iš kartoro siurbė. O pas mane pavasarį buvau paskolinęs ir febra bandė užsipilti į kuro kažkas tai ir sulaužė bako kamštį, žinai, ten naktį. Tai aš buvau užkišęs skuduru tą skylę. Tai gali būt, kad vienu momentu buvo labai standžiai užkišta ir tiesiog, nu, nepasisiurbė, žinai. Kai duodi gerai gazą, ten didelis pasiurbimas kuro ir, nu, kartais užsiorina sistema, tikriausiai taip išėjo. Ten kuro filtras taip padarytas gudriai, kad oro gali būti labai daug. O jis iš apačios per vamzdelį pasiiminėja kuro. Tai jeigu biškiai užsiorina, jam nieko tokio. Tai žinai, jeigu jau to oro tiek prisisiurbė, tada jau užsiorina ir užgesta jis. Sustoji, ten duodi 2-3 sekundės, žinai, jam, nu, laiko, to kuro vėl palengva priteka, nes vakumas visą sistemą. Ir vėl jis užsikuri, ir vėl važiuoja. Nu ir žodžiu. Nu, tai aš šitą, nu, nurašiau ant sėkmės, nu, tą bako kamštį jau buvau nupirkęs ir viską, čia aš įdėjau. Nu, ir sekantis mano nuotykis, tai buvo techninė apžiūra. Ir aš čia žiūriu, nu, spalio trečią dieną jau reiktų užsiimti, dvi savaitės lygiai, žinai, nu, kad nereiktų labai šikti į batą. Ir dar čia toks buvo skubus, šiuo momentu reikia padaryti tokį skubų darbą, nu galvoju, aš tą autobusą porą dienų prasivarau techninę ir tą darbą padarysiu ir čia viskas zaibys. Tai 7 dienas, aš užsiminėjau, netgi turėjau kažkur planelį, bet gal nebe taip svarbu. Žodžiu, aš ten buvau prisižiūrėjęs visokių dalykų, kad ten varva tepalas per tepalo slėgio daviklį, kad vairo kolonėlė biškiai apsimyžus ten, kad prie turbinos atvamzdės kažkoks apsimyžęs, kad lemputė ten nedega, pusašio pakabinamas guolis, va čia, jeigu
Nu čia išsitems dabar, kad galėsiu paskui parodyti. Nu aš ten tokių smulkmenų visokių prikeičiau bilė kiek, susitvarkiau, o čia tas prie filtro daviklis. Šitą pasikeičiau, ten viskas, tų sąnaudų labai nedaug, žinai, palyginus, ten visokios smulkmenėlės. Čia jau vat sekantis etapas. Nu ir nulėka, aš ketvirtadienį galvoju, čia pažiūrėm, ką papasakos. Viskas zaibi, žinai, nu va, duslerkai tokia įtartina, ten jau biškį praleidžia kai kur. Čia yra prieš 4 metus daryta fotkė. Jau duslerkė matosi, kad galėjo būti keura. Nu ir šviesos, žinai, per žemai. Gerai, galvoju, kad čia yra šūdas, žinai, tas šviesas, tai čia, žinai, pats moku, o duslerkę nupirksim, nu ką darysi, žinai. Nu ir tai aš užsisakau kitą dieną, man atvežo duslerkę. Nu, nauja, atrodo kažkaip taip, čia sujungimas toks įsideda viską, nes fabrišinė ištisai. Ten 3 metrų šliosas toks įsikišo, žinai. Tai tą galinę dalį 2 metrų nupjauni ir sujungi su tais bakeliais. Gerai, aš tą pasikeičiau, nu biškį pasipisau, žinai. Nes tos ausys netiko, aš čia biškį davirinau, kitaip perdariau. Su šviesom tai ten, kadangi automatinės šviesos, tai tas reguliatorius ne visą laiką. Jisai tenai jas pastato ten, kur tu pasuki, žinai. Turi biškį jungti, išjungti kartais ten. Aš tą susitvarkiau, tos šviesos pasikėlė gerai, zaibys, pasiruošiau dar tą įrankį, kad pareguliuoti. Jeigu vis tiek bus blogai, tas aukštis pasidėjau į durelės, nu ir kitą dieną nulėkiu. Į šitą, supranti, į apžiūras, sako, bakūras pas tave gofra keura, žinai, duslerkė. Sako, tu čia, tipo, ko tu čia atvažiavai maždaug, žinai. Kažkoks labai piktas pasitaikė ekspertas, ten pizda mane, bliet, ten vis labai kažkaip buvo jam netikusi diena. Ir su šviesom, žinai, tai ko nesusireguliavęs šviesų, žinai, čia įrašyta, nu, bliet, sako, va, aš va, čia tu, žinai, greitai, žinai, aš ten pasakau, nu, ar gerai, palauk, šūri, žiūri, jo, gerai, žinai, davai, prie kitos šviesos, tai va, lempas sustvarkiu, buvo per aukštai pasirodę, va, lempas tvarkoju, gofra, žinai, nu, va, sakau, keičiau tą galą, matyt, tą priekį sulaužiau, nes su toks parudijas tą gofra, žinai, o tą, kaip ištraukinėjau, nu, sujungimas už pirminės bakelius, kaip traukiau, nu, tai, karočia, ten sulaužiau, matyt, aš tą gofra, žinai. Gerai, nusiperku gofrą kitą dieną, padarau štai tokią medicininę operaciją. Čia ištisas daiktas. Nusisuki nuo kolektoriaus ir taš, nu, ten jau vamzdis, tai čia jisai baigėsi sujungimas šitą vietą. Tai va, sena šitą vėliau, nauja čia įvyrin, ten įvyrin. Užsižymėjau, kampus sugaudžiau, viskas čikiai įsistatė, pizdės iš pirmo karto, viskas gerai. Kokias 2 dienas aš landžiau į duobę ir žiūrėjau kitus dalykus krapštydamas, kaip blet nuo to kolektoriaus apsukti. Aš taip bijojau, nes ten taip iš apačios kujovai, tie varžtai va šitai. Paskui pasikeliu kapotą, galvutę taip uždedi, žinai, ir atsisuka. Nu, jų nesimato, žinai. Bet nu va tiek, supraigintuvų įkiši, žinai, ir atsisuka. Nu, aišku, visi tuose garažuose stebėjosi, kaip čia nuo kolektoriaus taip atsisuko varžtai. Nes realiai jos visus nusuka. Atsukinėjant, nes būna užkepę, iškalą laukant tos varžtelius, kurie lieka kolektoriui, įdeda naujus. O man nereikėjo keis nieko, atsisuko normaliai. Nu, aš aišku, nuvaliau su šepečiu biškį patryniu, to penetreitoriaus užpurškiau taip drūčiai. Nu, žodžiu. Tai va, šitą pasikeičiau ir žalias lapas. Tai va, tas ekspertas, žinai, įlipo į duobę, matyt, priklauso įlipti į duobę. Nes jis taip galva po kapotų, žinai, taip dingo ir iškart išlindo, žinai. Nu, jis gal pamatė, kad, žinai, apipurkšta ten to, nu, tą aliuminio pudrą, tas daiktas apipurkštas, nu, jis taip nebekišo ten rankų tikrinti, ar sandariai suvirinta, ten dar kažkas, tai man dar su sujungimu to ir vidurį, kur ten jungiasi, buvo fintas, blėt, prisukus sujungimą, pridedu ranką pučia, žinai, blėt. Tą sujungimą dar paviržiu ir mane pamokė toks, žinai, vietinis, sako, reik sujungimus tuos visus pakalbiškai, nes, nu, tada geriau ta mova suvažiuoja. Pakalį akurat lengviau sukasi, nu, vėl aš pakalinėje aplinkui priveržiu, dar pakalinį, dar priveržiu. Lėt leidžia, žinai, nu, galvoju, reikia apvers, nes ten tokia buvo durna
padėtis tos movos, aš ją atversiu, viską išardžiau, nachir vėl apkeičiau tą suveržimą, tą movą sukišu, atgal suveržiu, blėt, bylis vis tiek leidžia, nu galvoju, ką dabar daryt, nu. Ir taip žiūriu, kadangi buvau purškęs šito balto šūdu, akutė siūlėjai. Paspjaunu per ją, blėt, pučia. Tai aš tik tai greitai ten, blėt, išsiviniojau kempą, na, kai toj pačioj dobėjai pyst gerą riebų tašką. Sandaru, varau į techninę, va, gavau žalią lapą, viskas čiki. Tai iš trečio karto pravariau, sugaišau 8, gal kokias dienas prie jo ar 7. Nu ką padarysi, bivai. Susimokėsiu va dar savaitgalį draudimą ir galės būti autobusas eksploatuojamas. Viena smulkmena, kad raktai dabar du, nes bako kamštis su raktu. Tai aš sužymėjau su lietuokliu, užrašiau kurkas. reiks biškį tokią instrukcijėlę kažkokią padaryti, nes draudimas irgi galios, reikia turėti kaip minimum 203 metus ir 3 metus stažo. 23 metai amžiaus, tai va bilekam duoti negalima, nes tada negalios draudimai. Bet šitą reiks pasidaryti tokia kaip ir. Čia vis tiek neima, žinai, taip jau visiškai žmonės, kurie nepadėlo. Tai va, pastatytas jis čia bus, nes kažkada su Alfonsu čia pašnekėjom, kad šie prie durų nelabai gerai, nes darbuotojai nori prie pat durų statytis, o čia šitas maišas, tai aš patau ten. Kaip ir tiek. Nu, jinai apsaugo nuo korozijos tiesiog. Ten aukšta temperatūrai tokie dažai, tas šūdas išgaruoja, žinai, o tas ar aliuminis, ar cinkas, kažkas tenai prikimba, žinai, dar pakaista matyt, žinai, ir tiesiog, nu, biškį ilgiau nerudyja. Čia aš tik purškiau tik tai šiaip dėl kultūros, iš tikrųjų ten gali palikti, žinai. Nes jis nuolat įkaista. Jeigu tu jį normaliai eksploatuoji, ta duslerkė ten iki pusės yra, žinai, tiek įkaitusi, kad, nu, jinai vis tiek koroduoja, bet kokia atveju, žinai. Gofrostos. Tai čia yra lankstus sujungimas tarp variklio ir likusios dalies, kuri prikabinta prie korpuso. Ne, tai svarbiausia vibracija. Motorasgi kalatuojasi, kai tu važiuoji ten per duobės, jis ant pagalbių pakabintas. O tu slepki pakabinta ant gumelių jau ant kėbulo. Ne, tai tas tinklelis tik tai yra išorė. Realiai gofra, jinai ne šiaip savo gofra vadinasi, o čia tokias rinkės matosi. Tai ten yra jisai ne spiralė, nu gal yra ir spiralė, kai kuriuose konstrukcijose. Va šita tai buvo toks, nu, gofroto metalo plonos. Jo. Ir jinai lankstosi, tik tai šitaip nesisukioja, nes jau, nu, priešinasi skar dažnai. O šitaip visais kampais tai va rankose labai tokia neketai. Tas tinklelis tai tik šiaip apsaugai, toks kaip papildoma biškai, tokia pastandinimas, kad visai nebūt laisvė. Tai tik tokia jos funkcija. Čia, nu, lankstus sujungimas, taip vadinkim, literatūriškai taip vadinasi, ir techninėse apžiūrose taip įvardyja šitą daiktą. Tai. Ką? Čia yra katalizatorius vidu. Nu, matai, kad katalizatorius veiktų, jis turi būti aukštos temperatūros. Tai iš karto už išmetimą jos išstato dėl to, nes kitaip jisai daug blogiau veikia. O šaltas dūmas plus kokia nors kondensatai dar kažkas, tai jis daug greičiau užsikištų, o jeigu jis pakaista, tai išsivalo geriau. Ilgiau tarnauja biškį. Va.